Anzitutto vorrei ribadire che è inaccettabile. Visų pirma, noriu pabrėžti, kad nepriimtina, nes nežmoniška tokia pasaulinė ekonominė sistema, kuri atmeta žmonės, vyrus, moteris ir vaikus vien todėl, jog jie pagal įmonės ar organizacijos pelningumo kriterijus laikomi nenaudingais. Toks žmonių atmetimas reiškia bet kokios politinės ar ekonominės sistemos regresą ir nužmogėjimą. Taip kalbėjo popiežius Pranciškus, sutikdamas tarptautinės fundacijos Global Foundation Romoje surengto seminaro kartu stengiamės vardant bendros globalinės gerovės dalyvius. Šventasis tėvas priminė, jog apie neatsakingos globalizacijos pavojus savo laiku perspėjo Šventasis Jonas Paulius II, 1991 metais samprotaudamas apie represinių politinių sistemų žlugimą ir rinkų progresyvų integravimąsi, nesupratusi arba neatkreipusi dėmesio į žmogaus marginalizavimo, išnaudojimo ir susvetimėjimo apraiškas. Antra vertus, popiežius atkreipė dėmesį į visuomenės ilgalaikės gerovės siekiančių individų ir institucijų pastangas atsiteisti už neatsakingos globalizacijos padarytą blogį, paminėjo Šventąją Kalkutos motiną Teresę kaip tokių pastangų simbolį. Ji pasilenkė prie merdinčių žmonių, paliktų mirti gatvėje, atpažindama kiekviename jų Dievo duotą orumą. Ji priėmė kiekvieną žmogaus gyvybę, negimusią ir atmestą, ir drauge siekė, kad jos balsą išgirstų pasaulio galiūnai, kad pripažintų, jog jie yra atsakingi už nusikalstamą skurdą.